Labai diena, Elvyra, girdi mane. Sveik, čia Žaputė. Žinok, labai blemba, aš nusilpęs, turėsi vėliau laiko. Vat, nu, teismas baigsis čia, vat, kai Zemyro, vat, tada, vat, ar galėsim susitikti su tavim. Ačiū prilėkti dabar. Šiaip pasilabint pasižiūrėt bent į tave minutėlį. Aha, aš tik tai dabar apie teismę, bet žinok, blemba, mane pamačius įsigaisi, aš pats net pažįstu, nesuprantu, kas man darosi labai sunku. Labai baisu ir sunku, jo, papa, aš pasimetęs, aš nesuprantu, kada aš sapnuoju, kada aš nesapnuoju, žinok, baisu. Labai, labai baisu, aš bijau. Tai va, žinok, vienu taip, žodžiu. Tai dabar esi prie teismo rūmų, ne? Taip, taip, taip. Aš tada užlėksiu trumpam, gerai? Aha, nu, tvarkoj, tvarkoj. Su dievu visu, su dievu. Kunigas, kunigas, ne, neklauskit mane, žinokit, blogi dalykai su manim darus nepėskit. Kas jūsų veidai, kunigas? Ne, žinokit, neklauskit, labai baisu sapnai, viskas, man, žinokit, pasaulinis su sapnais maišosi labai sunki situacija. Ir vėliau po teismo pasakymą lėksiu, nes man baisus dalykai darosi, vaikeli, baisus dalykai, aš bijau pats, žinok. Nu gerai, einam, palėdėsiu, aš jūs atsisėsiu. Gerai, gerai. Su dievu visiems, su dievu. Ponas. Aš nežinau, blemba, kiekvieną baisį dieną, aš nesuprantu, neskiriu, kada man sapnas, kada viskas man labai sunku, neklauskit. Nu, aš nežinau, kaip aš atrodo, aš bijau net pažiūrėti, o man žmonės sakė. Не, ёпапа, аж не калтус, аж не калтус, что вы, блядь, наделали, ёп, твою мать, мать, мать. Блядь, что-то с адвоката с избиска, короче, придзирвам, он отвечает. Тисеец, блядь, аж витой, приштарауй, короче, сусетиксим дар третча картисьмя. Шит адвокат рекс покей. Сусетиксим лиля рекес, кип сакан, поквест, вот тогда им буз, блядь. Duokit man dar lylį paskambinti. Man dainuoja ilgiausių metų, ilgiausių. Viskas, teismas baigtas. Susitiksim dar teisme, tikrai trečią kartą. Ir veskit. Kunigėlė. Ai, va, va, tu, jepšik mat. Einam iš čia. Einam iš čia. Einam, einam iš čia. Kas čia daros, nesijuoktų iš manęs, man pačiam sunku, jo, papa. Jo, apšik man, blemba, Elvyra, kas man darosi, tu pasižiūrėk į mane, kaip aš atrodau, nu baisu, blemba, pasižiūrėk į mane, ar aš į žmogų panašus po galais. Man čia ne juokinga, atsibundu ir kiekvieną dieną kaip sapnas, aš naktim nežinau, ar aš mėgu, nemėgu, toks jausmas, kad aš čia leportuojuosi kažkur neaišku. Pasižiūrėkit, pasižiūrėkit, kaip aš mišės galiu ves būdamas šitoks, nu kaip, kur iš manęs dabar, vat mišės bus, žmonės išjuoks mane. Baisu, ką šia darosi, žinokit, jie, papa. Tada, žinokit, pas tave į bažnyčią. Lemba, bijau aš dabar ten, nežinau, aš netaip nenoriu, aš kel kojus į tą bažnyčią, žinokit, aš bijau, kad atsisakysi į bažnyčią. Aš nežinau, net... Nėra jėgų man. Kokiu mūsų bažnyčią, aš norėčiau apsilankyčiai. Los Santos bažnyčiai, bet aš dabar bijau ten koją įkelt, jo, papa. O tai kas atsitiko? Nu, pasižiūrėk į mano veidą, kaip atrodo, jo, papa, aš nežinau, naktim nei, gal, lyg mėgų, nemėgų, viskas kaip sapne, baisu darosi. Bet tu kas čia buvo? Aš pats nežinau, nežinau, aš tiesiog pabundu ir aš... Taip, taip, ir vat toksai, kas čia pas mane darosi, nu, vyra, kažkas vat negerai, man atrodo, su tavo tais būtis. Jeigu negali įeiti į bažnyčią, tai pasakyk, aš nueisiu. Juos ir aptus atsirakinčių duris, gerai? Nu, klausau, Juozai. Paskambinot, kunigėlį. Skambinau, skambinau. Čia dabar, vat, aš subūrėję bandysim įeiti į bažnyčią. Man baisus dalykai darosi. Tai gal mažu, jeigu kas padėtum, jeigu nenumatyti keblumai kažkokie būtų. O, taip, be problemų. Čia aš ir buvau subūrėję. Aha, tai gerai, kaip sakyti. Matot, gerai maskuoti.
karto. Niekas nežinia atpažįsta. Aš man atrodo, lyg tai ir galvojau, kad tu, bet galvojau, gal mažu po to nuvažiuosi savo reikalais, tai žinai, dėl to paskambinau. Ne, ne, aš kaip tik su Elvira ir susitikom, žinai, kad... Tvarkoj, tada, su Dievu. Tau tai sėdų pasiai mašiną ir atlikim. Tvarkoj. Kol va, tai nieko... Tai ko jūs bijat, kunigėlė, tą bažnyčią užėti? Supranti, yra toks dalykas, blemba. Na, koks? Aš jau, blemba, buvau miręs. Nežinau, ar žinai tu, ar nežinai, bet aš jau buvau miręs. Čia yra baisiausia. Jukiesi, jokinga tau dabar. Nesupranti, kad čia per dalykas. Žengite po... Miręs. Aš irgi buvau savę palaidęs, jau visą... Tvarkoj, žiūrėk, tu dabar sakyk taip, o po to jau tu spės tikėt, netikėt. Elvyra, kaip sakyt, vat... Tas žmogus, kuri mano ten palaikos, kaip sakyt, nu, kažkokį ritualą darė, ar kažką ten juodoji magija, visą šitą dalyką buvo, kaip sakyt, įsivėlus. Ir aš gavusi, dabar stovi čia. Tu, vat, dabar, vat, jeigu taip buvo mano išrašas, kaip sakyt, 30 kulkų sušaudytas, ar gali žmogus išgyventi po tiek? Mano mirties priežastis buvo tokia. Nu, jis čia kažką jau... Nu, tu galvo... Nebūsit, prisivartuoja kažką. Norėčiau, žinau, kad taip vat būtų, tikrai labai aš norėčiau, bet aš nežinau, nu... Tikėkime, viskas bus gerai, aš naktim nemiegu, man dalykai darosi, aš nesuprantu. Dabar vat žiūrėk, atsikeliu ir vat mano veidą pasižiūrėk, nu nebūtavo šitaip. Iki jis kiekvieną kartą vis stipriau, dabar aš jaučiuosi kaip nesavas, blemba. Ne, baigit čia jokus, pradėjot kažkas, jau gal pas jūs galvoji su tokio amžiaus jau nesąmonės pradedai, į galvą lys kažkokios. Nesupranti. Ne, tai sunku, man blemba, aš suprantu, kad su amžiaus biškį iškvailėja, pakvailėja žmonės. Dabar man pradeda galvą skaudėti, jo papa. Apsiraminkit, nu tai einam į vidų, čia dar kažkas turėtų žiūrėti, ne? Oi, Jėzau, ko čia man ta galva suiks, aš nesuprantu. Oi. Kaip čia nusikosiu, pažiūrėk įdomiai. Apie ką tu kalbėjai, aš nesuprantu. Nu, ką tik kažkas. Nu, nesuprantu, man tik tai vat galva tuo momentu biškiai suspaudė, bet trumpai labai, bet aš... Jums vandens gal? Palaukit, pažiūrėsiu, gal turiu vandens atsijęsit. Gal mažu da valgį turiu kažką, bleba, nekaisinu, šiandien neturėjau vis to streso, pamiršau suvalgį. Tuo, aš pažiūrėsiu, aš čia bardačiokį, gal turiu kažką tai. Atsigert turiu, bleba, bet aš kažką užvalgyti visai norėčiau, neturiu nieko normalos, viskas maistas sugėdės. Turiu kažkiek biškį. O, prašau, biškį čia folijoje susukti. Čia porą dienų gal mašinoje guli, bet nebus sugėdė gal dar. Nieko, pagaliau, maistas vis kažkas kasnis. Nu tai jeigu nevalgės, nu tai aišku, kad jums galva skaudės. O galva, kai skauda visokių ir nesąmonių prisigalvoja žmonės. Matai, čia ne pirmą dieną šitas dalykai darosi, mane paaiškinami. Kažkas teigia kažką, kad aš apsisėdęs esu. Ar dar kažkas, aš nieko nepamenu, aš negaliu taip pat pasakyti, bet vat žmonės sako ką kitą. Apsisėdęs kuom? Nežinau, sakė, mane velnius, sako, kartais vadina. Aš nieko nesuprantu apie tai, kaip čia būna. Kaip kunigas gali būti velnės? Nu, aš nežinau, baisu čia, kas darosi. Darosi, jo, papa, kaip aš nesavus jaučiuosi, kulta Elvyra, jo, papa. A jūs tikrai nenorit vandens atsigert? Aš tik atsigėriau jau, blemba. Jau atsigėriau. Žinau, taip. Aš, blemba, pasiimsiu dar vieną sumuštinį. Blemba, galvą skaudą, jepšik, matė. A jums viskas gerai? Kunigėlė, kas jums darosi? Je.
Su balsas kinta. Jep, šiek mat, kas čia vėl man pagalai sąmonę praradau biškį sekundę ir vėl aš čia. Bent jau kažkur nenubėgau. Oi, kas man buvo šįsik, jep, šiek mat. Vėliau, kas jums čia darosi, jūsų balsas? Nesuprantu, apie ką tu apie ką tu. Jūs čia pradėjot purtytis, balsas keitėsi jūsų, ką ne? Nu, aš stoviu, bet aš už galvos va taip susiėmiau, aš nieko kaip ir nesipūčiu, bet suspaudžia būna galvas stipriai labai. Ne, jūs kažką tai, kažko tai ne, kažkas ne to. Tai va, aš vat būtent savyje, vat jaučiu, kad kažkas ne to yra, kaip sakyt, kažkas čia kažkaip ne taip, žinai. Kažkas ne taip ir reikia blebo pagalbos. Aš irgi jau pradedu pastebėti, kad kažkas tikrai ne to. Reikia pagalbos man iš Elvyros, kur ta Elvyra po galais. Sakė, važiuoja, tuoj neusimašinė prisiplojo. Jau man jau, mano veidas kažkas sakydavo, kad nu netikėdavo nei per kur. Pats netikėdavau, galvoju, ką čia šneka apie nesamus, bet dabar pažiūrėk į mano veidą, nu aš tikrai pat šito veniu nepasidariau. Atvyko. Nu, Elvyra, jo, gal padės? Baisu, ką čia daro, esu sveikas. Kunigėlė, viskas bus gerai. Tikiuosi. Bremba, žinokit, jisai tikrai kažkoks tai netoks. Toks? Tikiuosi. Nu, jis čia pradėjo purtytis viską. Jo, palaikas apskaipo, išmesk. Nežinau. Pradėlės garsus kažkokius. Kunigėlė, ar šita knyga? Oi, taip, šita knyga. Šita. Jūs ką nors šnekėjo? Oi. Nu, ką mes šnekėjom? Sako, kad buvau miręs į prigėlę mane. Kiek gali žmogus nusišnekėti? Nežinau, jam kažkas ne to. Sako, buvau jau miręs, prigėlę mane. Sako, nesilsiu, nemiegu naktim. Sako, o žiūrėkit, tam pasiūrėjau. Kas darosi? O čia reikia vėl prasideda. Kas jam čia vyksta? Jis apsėstas. Kaip suprast apsėstas? Nu, tokio dalyko aš nesu matęs. Man Elvyra, jau neramu darosi. Daryk, aš jį palaikysiu. Ne, dabar mes visi esam dulkės. Duokit visiems vandens, kažko aš nežinau, pavalgit. Neduokit visiems to šventinto vandens. Kokio šventinto vandens? O, Dieve! Šatone? Kodėl jis rūbus nusiplėčia? Kas čia vyksta jam? Jis persiverta. Aš pasiruošęs tik tarp žodį. Nieko jūs jam nedaryti. Nieko nepadarysit. O tai mums... Ką čia dabar? Kaip čia? Pasiruošęs. Iš jau čia... Saugokitės juos, kas jam dabar čia užėjo? Šatone, einam pakalbėti dviesą, einam, tik įlieskit į krūmus, negaliu nuleisti akių, būkit. Oi, ne, nulipu, ne. Thank you.
užkiam. Stop čia. Hebra, jeigu norit antros dalies video, spaudžiat laiką ir jeigu bus 50 patiktukų, tada bus antra dalis. Kitaip, sorry, atsiprašau, bet metam laiką ir tai nieko nekainuoja ir iki sekančio vidosiuko. Amen, čin, čin. Amen, čin, čin.